Vilniaus viešojų transportų kiekvieną dieną keliauja tūkstančiai keleivių. Bet panašu, jog yra likusi viena problema. Nuo senamiesčio iki Saulėtekio studentai užtrunka nuvažiuoti apie 30-40 minučių. Tai sudaro ne tik nepatogumus spėti laiku į paskaitas, bet ir grūstis perpildytame autobuse. Nors antrasis troleibusas važiuoja dažnai, važiuojant juo Saulėtekį pasiekti per 20 minučių ir laiku spėti iš vienos paskaitos į kitą nepavyksta, kadangi jis stoja kiekvienoje stotelėje. Daugiausia keleivių įlipa ir išlipa trejose stotelėse – Karaliaus Mindaugo tiltas, Klinikų bei Saulėtekio. Sutikti studentai pasakojo, jog esant dideliam žmonių srautui, kartais jie net neįlipa, o per trumpą laiką troleibusų nuvykti nespėja. Dažniausiai 9 ryto, jog būna pilnas troleibus. Ir dėl to kiti netelpa ir kiti važiuoja ketvirtu. Didžiausias problemas turbūt yra tuo metu, kai žmonės važiuoja iš paskaitų arba anksti rytais. Anksti rytais aš kadangi nevažiuoti nežinau, bet taip, po paskaitų į vakarą tikrai yra, kad šiek tiek yra pergrūsta. Dažniausiai tom piko valandom būna, kad net važiuoja ir tarkim, aš lankau šokius ir man skubiai reikia ir dažnai net važiuoja. O jeigu atvažiuoja, tai dažnai papuoli tokį kamštį, kad vėluoji tai. Man problemas nebent tik žmonių kiekis autobuse vienam, o taip nebūna, kad vėluoti labai, aš su greitaisiais visada važinėjau, tai nebent piko metu vėluoja. Susisiekimo paslaugų viešojo transporto departamento vadovė Loreta Levulytė teigia, jog įmonė gauna įvairių gyventojų atsiliepimų, tiek dėl transporto dažninimo, tiek dėl naujų maršruto kelių. Būtent dėl antrojo troleibuso maršruto nusiskundimų dar nėra gavę. Konkrečiai, kaip jūs minite, dėl antrojo troleibuso maršruto nusiskundimų nesame gavę, tačiau patys atliekam keleivių srautų tyrimus ir matome, kad antrojo maršruto troleibusas, jame būtų galima didinti tiek transporto priemonių skaičių, tiek dažnumą keisti. Kalbinti studentai sako, jog greitasis autobusas pagelbėtų žymiai greičiau pasiekti tiek Saulėtekyje, tiek centre vykstančias paskaitas. Jei greitasis būtų autobusas, tai aišku, jis nestotų visose stotelėse, turbūt tokia būtų idėja. Taip. Tai žinoma, būtų labai gerai ir manau visiems kitiems studentams ir tiem žmonėm, kurie ten gyvena Saulėtekyje. Tai būtų žiauriai nice. Taip, taip. O dėl ko? Vien dėl laiko, dėl patogumo, dėl ko būtų? Dėl laiko, dėl patogumo ir dėl, kad greičiau atvažiuotum tiesiog paskaitus. Viešojo transporto departamento vadovė sako, jog norint paleisti greitą į autobusą, turi būti patvirtinti tam tikri kriterijai. Ir šis procesas nėra toks paprastas. Kad autobusą padaryti greituoju, turi atitikti tam tikrus kriterijus. Tai jisai turi tenkinti kelių keleivių grupių poreikius, tai pavyzdžiui, ne tik tai studentų, bet turi būti tinkamas ir darbuotojams, ir kitiems miesto gyventojams. Tai mes tas galimybės išanalizavę keleivių srautų tyrimus vertinsime. Manoma, kad studentų srautas važinėjantis antruoju troleibusu gali padidėti, kadangi Vilniaus Gedimino technikos universiteto fakultetai iš senamiesčio bus keliami į Saulėtekį, o tai iškels dar daugiau iššūkių.